Labą dieną visiems. Mano vardas Šarūnas Zableckis. Aš esu projektų patarėjas mažų ir vidutinių įmonių vykdomoje agentūroje, kurios angliškas sutrumpintas pavadinimas yra ESME. Ačiū organizatoriams už kvietimą dalyvauti šiandien susitikime. Manęs paprašė papasakoti apie LIFE programos ateitį, ką ir bandysiu padaryti. Taigi, trumpai mano prezentacija bus apie LIFE programos naujoves ir į ką atkreipti, dėmesį. Visų pirma, tai kelios naujienos, kurios jau yra tikrai nuspręstos, taigi LIFE programa prisijungs prie naujos agentūros, kurios angliškas sutrumpintas pavadinimas bus CINEA, Europos, Europos klimato aplinkos ir infrastruktūros vykdomoji agentūra, buvusi INEA, šiek tiek daugiau papasakosiu vėliau. Kita naujiena yra ta, kad LIFE programos naujos paraiškos ir tolimesnis projekto administravimas bus vykdomas per naują informacinių technologijų aplikaciją, taip vadinama e-grant. Šiuo metu šitą aplikaciją naudojasi Horizon programos. Kiek man pačiam teko matyti ir naudoti šitą aplikaciją, tai galiu pasakyti, kad turėtų supaprastėti daugelį atvejų procedūros, formos, paraiškų, raportavimo formos. Aišku, pirmą kartą atsidarius reikės priprasti prie naujo formato, bet daugelis dalykų turėtų supaprastėti. Mes stengiamės išlaikyti programą tokią, kokią jūs pažįstat, tos pačias formas, o tie, kurie susidurs pirmą kartą, tikimės, kad greitai susigaudys, kas ir kaip. Taigi, keli žodžiai apie naują agentūrą. Šiuo metu tai yra egzistuojanti inovacijų ir tinklų vykdomoji agentūra, kuri vadinasi INEA. Jie organizuoja Europos infrastruktūros tinklų priemonės programą ir dalį Horizon 2020 projektų. Tikriausiai daugelis esat girdėję Rail Baltica projektą, tai yra vienas iš jų projektų. Nuo balandžio 1 šių metų INEA taps CINEA ir LIFE prisijungs prie šitos agentūros. Agentūros biudžetas bus 52 milijardai eurų ir prižiūrės tokias programas, agentūra prižiūrės tokias programas kaip Horizon Europe, LIFE, klimato inovacijų fondas, atsinaujinančios energijos finansavimo mechanizmo dalis, taip pat Europos infrastruktūros tinklų priemonės dalį. Taigi, Europos Sąjungos agentūrų pertvarka ir kitos agentūros irgi keičiasi dalinai. Buvo įtakota naujos Europos Sąjungos politikos žalio kurso, apie kurį papasakosiu vėliau. Taigi, agentūroms yra svarbu derinti ir papildyti visus skirtingus veiksmus, kovoje su klimato kaita, sukuriant ryšius tarp atitinkamų Europos Sąjungos programų. Ir agentūra valdydama visas programas, kurių trumpinius mato debesyje, tai inovacijų fondas, Horizon, žuvininkystės programa, LIFE. Mes tikimės, kad bus pasiruošusi sustiprinti dialogą tarp programų, užtikrinti optimalų resursų naudojimą ir pasiekti didžiausią poveikį žalesniai Europai. Taigi, apie LIFE programą šiek tiek blogų žinių, programa dar nėra iki galo patvirtinta. Europos parlamentas balsuos balandžio pabaigoje. Programa įsigalios tik tai, kai reglamentas bus paskelbtas oficialiame Europos Sąjungos žurnale. Gera žinia, kad mes jau turim juodraštį, tai galim dirbti, galim ruošti programos formas, paruošti programą, kad galėtume paskelbti apie paraiškų teikimo datas. Taigi, bet dar tas juodraštis nėra iki galo sutartas šalių narių, parlamento. Taigi, pasidalinsiu tuo, kas jau yra žinoma, kas jau yra patvirtinta.
dar šiek tiek informacijos, taigi, kai bus patvirtintas LIFE reglamentas, dar turės bus patvirtinta LIFE daugiametė darbų programa, kurioje bus išsamei apibūdinami finansavimo prioritetai, paaiškinami biudžetai, nurodant, kokiems projektams gali būti teikiama parama pagal aplinkos, klimato ir energetikos veiksmų paprogramas. Taigi, šiuo metu ta darbo programa yra baigiama, yra nustatomi programos finansavimo prioritetai, temos, bet mes jau ruošiamės paraiškų davimo startą pradėti pavasarį, tai bus pavėluotas šiek tiek, pavėluota data, tačiau mes tikimės, kad tai bus įmanoma padaryti pavasario pabaigoje. Pavyzdžiui, galime pasakyti, kad gamtos prioritetai bus grindžiami esamais prioritetais, taigi buveinių direktyva, paukščių direktyva, bet žinoma, LIFE greičiausiai palaikys ir naujus politikos pokyčius, tokius kaip kad nauja biologinės įvairovės strategija. Taigi, taip pat mes tikimės, kad pavyks šiek tiek supaprastinti paraiškų teikimo procesą, naudojant e-grant, ir daugiau informacijos pateiksime mūsų internetinė svetainė, kai jau turėsim galutinį variantą. Taigi, praeitų metų pabaigoje Europos taryba pasiekė laikiną politinį susitarimą su Europos parlamentu dėl LIFE reglamento 7 metams į priekį ir buvo patvirtintas finansavimas 5,4 milijardo eurų. Tai yra padidėjęs biudžetas nuo praeito finansinio periodo ir papildomas padėjimas susijęs su 1 milijardu gamtos ir biologinės įvairovės sričiai, taip pat dar su 1 milijardu projektams susijusiam su švaria energija. Taigi, nauja programa sudarys dvi pagrindinės kryptis – aplinka ir klimatas. Aplinkos srityje bus matytos dvi paprogramės. Viena bus skirta gamtai ir biologiniai įvairoviai, kita žiediniai ekonomikai ir gyvenimo kokybei. Į klimato sritį bus įtrauktas klimato švelninimo ir prisitaikymo paprogramės ir iš kitos pusės švari energija. Taigi, LIFE ir toliau rems naujų sprendimų kūrimą, dalyjimasi tokiamis sritimis kaip išteklių efektyvumas, žemės ūkis ir miškininkystė, ekologiška ir žiedinė ekonomika, klimato kaito švelnimas ir prisitaikymas. Tikslas yra skatinti novatoriškus sprendimus, padedančius spręsti iškylančias problemas. Taigi, LIFE ir toliau vaidins svarbų vaidmenį kaip vienintelis Europos Sąjungos lygių finansavimo šaltinis, kuriant stebint, vertinant, įgyvendinant aplinkos ir klimato srities teisės aktus ir politiką, bei remiant valstybės narės, juos įgyvendinant. Iki šiol maždaug trečdalis LIFE paramos gavėjai buvo privačios įmonės, kitas trečdalis nevyriausybinės organizacijos, likusi dalis valdžios institucijos, biudžetinės organizacijos. Tai priklausys nuo jūsų, bet nėra tikslo keisti kažką šitoje vietoje. Ir mes tikimės paraiškų projektų apie ekosistemų ir biologinės įvairovės išsaugojimą ir atkūrimą, projektų siekiančių sukurti netoksišką aplinką, telkti pramonę švarę ir žiedinį ekonomikai, taip pat projektų susijusių su klimato kaitos mažinimu ir švarios energijos tiekimo projektų. Taigi, nors daug kas dar nėra galutinai patvirtino LIFE reglamentas nepatvirtinęs, tačiau yra aišku, kad LIFE programa padės įgyveninti Europos žaliai kursą. Ir taigi, klimato kaita, aplinkos kokybės blogėjimas kelia egzistencinę grėsmę Europos Sąjungai ir pasauliui. Ir kad įveiktumėm šiuos iššūkius, Europai reikia naujos augimo strategijos, kuri paverstų sąjungą modernę, efektyviai išteklius naudojančią ir konkurencingą ekonomiką. Taigi, Europos Sąjungoje įsipareigoja iki 2050 metų pasiekti poveikio klimatui neutralumą,
ir šiam tikslui pasiekti reikės transformuoti Europos visuomenę ir ekonomiką, o transformacija turės būti ekonomiškai efektyvi, teisinga ir socialiai subalansuota. Kad geriau suprastume žalio kurso idėją, siūlau pažiūrėti sekančias dvi skaidrės. Taigi, žaliasis kursas yra sudarytas iš daugelio politikos sričių, tokių kaip klimatas, energetika, ekonomika, aplinka, bioįvairovė, žemės ūkis, transportas. Už kiekvienos srities yra tam tikras planas, strategija. Ir tai kaip ir nieko naujo, mes jau tas strategijas planus turėjom. Tačiau iš kitos pusės žaliasis kursas numato, kaip šios sritis turi ir gali dirbti kartu, kaip vienas planas su viena strategija. Iš kitos pusės dalis planų ir strategijų yra pastoviai atnaujinamos esamos idėjos. Ir kaip pavyzdį noriu paminėti bioįvairovę strategiją, pristatytą praeitais metais. Ir šioje skaidrėje tai matosi dešiniai pusiai. Ir porą skaidrių apie bioįvairovę kaip pavyzdį. Taigi, 2030 metų ES biologinės įvairovės strategija buvo patvirtinta šalių narių praeitais metais. Strategijos tikslas užtikrinti, kad biologinė įvairovė iki 2030 metų atsigautų ir tai būtų naudinga žmonėms, klimatui ir planetai. Siūlomi pagal strategiją veiksmai, be kita ko, apima saugomų teritorijų Europoje stiprinimą ir nualintų ekosistemų atkūrimą. Didinant ekologinio ūkininkavimo mastą, mažinant pesticidų naudojimą, bei jų keliamą riziką, sodinant medžius, pavyzdžiui. Anksčiau priimtos direktyvos sudaro pagrindą naujai strategijai, tai pavyzdžiui, paukščių ir buveinių direktyvos ir toliau bus naudojamos. Prisideda tokie įsipareigojimai, kaip pavyzdžiui, saugomų teritorijų turėtų padaugėti iki 30% žemės ir jūrų paviršius. Trečdalis iš šių teritorijų turėtų būti griežtai saugomas. Saugomos teritorijos turėtų būti veiksmingai valdomos ir tai neturėtų būti vien popieriniai parkai. Jeigu jūsų projekto idėja yra susijusi su kuria nors iš žalio kurso sričių, tai siūlyčiau įsigilinti tuos europinius siekius, tikslus ir manau tada žymiai lengviau bus įtikinti paraiškų vertintojus, kad jūsų idėja yra verta dėmesio. Ir tai jau galit padaryti dabar. Taigi, ačiū už dėmesį. Jeigu yra laiko, atsakysiu į kelis klausimus. Taip pat galite rašyti elektroniniu paštu. Ačiū. Ačiū gerbiamas Šarūnai už šviežiausias naujienas. Suprantame, kad dar nėra patvirtinta programa ir ne viskas yra žinoma, bet pareiškėjams kyla labai konkretūs klausimai, tad tikrai būsime dėkingi Šarūnai, jei galėsite atsakyti juos tiek, kiek galite šiuo metu. Šarūnai, norėtume užduoti pirmąjį klausimą. 2020 metais dėl COVID pandemijos buvo įdiegtos naujos priemonės, ilgesnis paraiškų pateikimas ir kitos, ar šios priemonės bus taikomos šių metų kvietimo paraiškoms. Šiuo metu, ką mes planuojam sudėti į paraiškų gairės, tai yra tai, kas buvo praeitais metais. Tikriausiai, kad mums pavyks tai padaryti, tačiau tai turi būti patvirtinta Europos parlamento, Europos tarybos. Tai mano patarimas yra sekti tas gairės, kurios buvo geriausias patarimas, kurios buvo patarpintos, paskelbtos praeitais metais. Ir tikriausiai, jeigu turit kažkokių tai abejonių, tai pasižymėkitės ir kai bus naujos gairės, tai jūs tada greitai galėsit jas pataisyti. Bet tikriausiai, vėlgi, jeigu jūs pradėsit dirbti su savo, pradėsit ruošt paraišką dabar, tai jūs jau turėsit tą vieną žingsnį priekį prieš savo konkurenciją. Taigi geriausias, ką galiu aš patartai, sekti praeitų metų paraiškas. O dėl COVID paramos, tai mūsų programa ir toliau sieks gelbėti, padėti, kiek galima prisitaikyti prie naujos situacijos. Dėl datų tikriausiai mes jas įdėsim jau dabar naujas datas, ta prasme,
Tai buvo vienas kartas, kai mes galėjom atidėti paraiškų davimo laiką, tačiau tai bus jau dabar iš karto įskaičiuota. O dėl kitų paramų, dėl savanorių, dėl vietinės paramos, tai kol kas yra sprendžiama. Tai jeigu jūs turite tą idėją, tai planuokit ją turėti ir po to bus matyti. O nuostata dėl turto nusidėvėjimo, kad visą turto vertę galima įtraukti į tinkamas finansuoti išlaidas, kas buvo šiemet išimtis? Tai irgi tokia buvo kaip ir naujovė ir tiesiog dabar šiuo metu mes stebėm, kaip tai yra gyvendinama, aišku, dar laiko nėra daug tam įgyvendinti, bet jeigu pasitvirtins, tai turėtų būti ir naujam reglamente, bet tai turėtų būti patvirtinta dar. Dėkui. Kaip tik ir turim vieną klausimą, kada planuoja būti gairės naujojo kvietimo? Tai gairės, kai tik tai bus patvirtintas reglamentas, gegužės pradžioj turėtų būti, tai mes turėtume jau ir būti pasiruošę skelbti gairės. Mes tikimės gegužės mėnesį. Galbūt dar užsitęs, bet toks mūsų planas. Kitas klausimas, kokį maksimalų finansavimą galėtų gauti mokslo įstaiga? Tai mokslo įstaiga gali gauti tokio kaip limito nėra, tačiau dėl mokslo visada iškyla klausimas, ar tai yra mokslas tik dėl mokslo. Jeigu tai yra mokslas dėl mokslo, tai galbūt jums labiau tiktų programos tokios kaip Horizon, tai ten, man atrodo, negi finansavimas yra šiek tiek didesnis. Su LIFE programa, tai yra mokslas turėtų padėti įgyvendinti kažkokias konkrečias veiklas, kurios tiesiogiai įtakotų gamtosaugą, aplinkosaugą ir padėtų įgyvendintos projektus. Taigi, kiek reikia, tiek bus finansuojama, tačiau tai visada turėtų būti ta mokslinė dalis, tie tyrimai, monitoringas turėtų būti susijęs su konkrečiom veiklom. Bet kaip tokio limito tai nėra. Dėkui. Ar jau bus atnaujintas prioritetinių rūšių sąrašas? Čia turbūt klausimą apie paukščius. Ar galima dabar jį pažiūrėti? Ar numatomi kokie nors nauji prioritetai gamtiniams projektams? Tai dėl rūšių sąrašo, tai jisai iš esmės nesikeitė, nes tai ir tie sąrašai yra paukščių ir buveinių direktyvose. Tai jos, kiek žinau, šiuo paskutiniu metu nebuvo atnaujintos, tai jūs galite jos jau tiesiog žiūrėti ir skaityti, tai tie sąrašai liks. Yra tokios kaip ir diskusijos, kad galbūt įtraukti IUCN sąrašus, raudonųjų knygų sąrašus, tačiau tai turi būti patvirtinta, galbūt tai galėtų būti vienas iš naujovių ateity, gal ne šiais metais, gal kitais. Bet kaip visada, LIFE programa visada bandys atsakyti į ES strategijas, planus. Tai kaip viena iš strategijų, kaip minėjau prezentacijai, tai bioįvairovės strategija, tai mes bet kokiu atveju turėsim atsakyti tuos uždavinius, tuos tikslus, kurie yra nustatyti ES strategijose, direktyvose. Taigi tas jau, jeigu galit pradėti skaityti, tai skaitykit, žiūrėkit, jeigu galite atsakyti tuos klausimus, tai tikrai tuos klausimus, kurie yra ir direktyvose, strategijose, tai LIFE programa tikriausiai turės juos remti, nes tai yra strategija numatyta ES mastu lygiu. Dėkui, turime ir konkretų klausimą, ar LIFE programa remia bendruomenių iniciatyvas? Vieno biotopo biologinės įvairovės ištyrimas bei gamtos pažintinio tako pritaikymo ir neįgaliesiems įrengimas. Tai jeigu pažiūrėsite mūsų projektus, tai tikriausiai visai nemažai rasit būtent tokių projektų, apie kokią idėją jūs ir kalbat. Tačiau visada tikriausiai reikia neužmiršti, kad LIFE yra europinė programa, taigi jeigu tai yra kažkaip vietinė bendruomenė ar kažkoks tai pažintinis takas, tai turėtų turėti kažkokią tai reikšmę europiniu mastu ir tai galėtų būti ar kažkoks demonstracinis projektas, ar kaip tai galėtų padėti kitoms Europos šalims, Europos bendruomenėms ir kokius tai klausimus sprendžia europiniu mastu, ar tai yra kažkokia rūšis, kuri nyksta
europiniu mastu, ar tai yra kažkoks tai, kažkokia tai buveinė, ar tai yra kažkokia tai inovacija, ar galbūt jūs kažkokį metodą sugalvojat, kaip dirbti su ta vietinė bendruomenė, kuris yra inovatyvus ir gal jūs panaudojat kažkokią socialinę mediją, kaip vadinasi, kaip jūs galbūt kažkaip su jais įjungiat juos į veiklą, gamtosauginį veiklą, kad tai galėtų būti kaip ir inovacija, taigi toks projektas būtų visai įdomus ir tikriausiai jums pavyktų įtikinti ekspertus, kad tai yra europiniu mastu įdomus projektas. Jeigu tai yra vietinis projektas, tai kuris padeda vietiniai bendruomeniai ir vietiniams gyventojams, tai galbūt irgi galbūt būtų verta pamastyti, ar ne vietinė, sakykime, ar valdžia, ar fondas turėtų remti tokią programą, jeigu nėra tos, kaip sakyti, perspektyvos europinės. Dėkui. Klausimas, ar kokios taisyklės investicijų paskirstimui, infrastruktūrai, sklypui, pastatui, ilgalaikiam, trumpalaikiam turtui, darbo užmokesčiui, įrengimams pagal užsakymą? Tai tikriausiai tos visos išvardintos išlaidos yra galimos ir dengiamos, tačiau visada turėtų būti kažkoks pagrindimas, kad tai yra būtina ir tai prisidės prie tos inovacijos, kurią jūs norit pademonstruoti, įdiegti. Taigi infrastruktūrai, kaip ir tos lubas yra 500 tūkstančių eurų. Tai tokia gal viena iš nedaugelio taisyklių, bet vėlgi, jeigu jūs norit kažkokį atstatyti ar pastatą, ar įdėkti kažkokią tai įrengimą, tai turėtų žiūrėti bendresnę perspektyvą, ar tai yra įrengimas, galbūt tai yra įrengimas, kuris būtų labai naudingas tai vietovei, išspręsti tą kažkokią problemą, kuri yra labai lokali, tačiau jau galbūt tą įrengimą naudoja visą Europoje ar visam pasaulyje ir tai nėra kažkokia labai didelė naujovė. Taigi jūsų, ta jūsų idėja įdėkti tą įrengimą toj vietoj tiesiog konkuruotų su kažkokia kita idėja, kuri galbūt yra nauja, nepatikrinta, bet progresyvi. Taigi jūs tiesiog, jums būtų sunku konkuruoti su kitom paraiškom, kurie galbūt turi tą tokią idėją, kuri būtų naudingesnė iš programos perspektyvos, iš Europos perspektyvos. Taigi, o vėlgi su tais pastatais, su tais kitom išlaidom, tai vėlgi kaip jie prisideda prie tos bendros idėjos, prie tų tikslų, kurie yra iškelti kaip LIFE programos, kaip įvairių strategijų, planų, kaip tai prisideda jų įgyvendinimui. Ir tiesiog žiūrėti bendrą supratimą, kaip tai padės spręsti tas problemas, kurias mes turim šiom dienom šiandien aplinkos ir gamtos. Galbūt dabar keletas dar trumpų klausimų. Ar gali dalyvauti didelės įmonės LIFE programoje? Didelės įmonės gali dalyvauti ir labai, labai mes jų laukiam, taip pat kaip ir mažų įmonių, nes didelės įmonės dažniausiai turi pajėgumus, dažniausiai turi tikriausiai ir idėjų ir turi ekspertų ir patirties įgyvendinti didelius projektus, taigi mes visada jų laukiam, taip pat kaip ir mažos organizacijos, startupai, kurie turi tikriausiai irgi nemažai inovatyvių idėjų, motivacijos, energijos, taigi mes neturim prioritetų, visi yra laukiami, jeigu pasižiūrėsit mūsų irgi projektus, kuriuos mes jau esam darę praeitį, tai mes dirbam ir su dėlėm automobilių kompanijom, ir su energijos kompanijom, ir su metalo perdirbimo kompanijom, taigi tikrai nėra problemas. Dėkui, ar bus finansuojamas nature-based solutions diegimas? Nature-based solutions, tai bendras pavadinimas, taip tikriausiai. Tai reikėtų išgirsti kokią idėją, bet nature-based solutions kaip konceptas yra labai, labai geras ir remtinas. Ar bus kvietimas integruotiesiems projektams?
Taip, integruoti projektai bus remiami ir toliau, ir netgi jų, kaip ir tikriausiai, kiekis ir finansavimas didės, ypač gamtos srity paprogramiai. Dėkui, ačiū labai, Šarūnai, matau, kad laikas sparčiai juda. Dėkui už pristatymą, už atsakymus į visus klausimus. Jeigu nespėjome į kai kuriuos iš jūsų klausimų atsakyti, galbūt Šarūnas sutiks atsakyti raštu ir mes taip pat galėsim tuos atsakymus paskelbti savo svetainėje.